politikas buvęs tam pastate, jam tikrai turėjo kilti aibę klausimų, kaip mes čia iš viso gyvenam ir kodėl mes tą pastatą vadinam kultūros centru. Tai labai norisi jo, kad šitas pastatas po 2 metų tikrai žodžio prasme būtų kultūros centras. Net nebejoju, kad šitas projektas bus teisingai padarytas, nes mes startuosime ir darysime jį truputį galbūt kitaip negu buvusios praktikos. Kas ketvirtį prašysiu direktoriaus ir visų atsakingų žmonių kalbėti su rangovu, kad bėdos neįsisenėtų, kad jos būtų sprendžiamos eigoje. Viskas turi būti teisinga, teisėta, pagrįsta ir kaip sakant, net nebejoju, kad turėsime gerą rezultatą. Kreipkite dėmesį, jog visas finansavimas yra ne iš savivaldybės. Savivaldybės yra tik privalomoji dalis 0,4 milijono. 2,2 milijono Europos Sąjungos struktūrinių fondų lėšas ir 1,5 milijono iš valstybės investicijų programos. Turime terminą 24 mėnesiai, tai 2019 metų rugsėjo 19 dieną tikimės, kad čia bus nukirpta simbolinė juostelė, įteiktas simbolinis raktas ir kultūros centras galės naujai atgimęs vystyti savo veiklą. Tikrai mes kol kas nematom tokios perspektyvos, kad galėtume nespėti. Pagal esamą informaciją, kurią mes turim, tikrai realu ir laiku šitą projektą yra užbaigti. O aišku, parodys laikas, ką mes atrasim, atsidengia konstrukcijas, ar kažkas tai bus nenumatyto, ar visas tai, kas yra suplanuoti techninė projektą. Aš manau, eigoje bus, jeigu jų problemų bus, jos bus sprendžiamas geranoriškai, greitai ir operatyviai, tam, kad būtų galima į sutartyje numatytą terminą atlikti šitą projektą. Projekto sumatinė vertė buvo 5,9 milijono, o laimėjo versiją su 4,1 milijono, tai taip tai yra džiugu, kad atėjo stiprus rangovas ir pasakė, mes jums padarysim už šitą sumą. Kadangi mes, kaip matome, vakar meras sakė, po sėkmingo konkurso susitaupė nemaža pinigų suma ir mes planuojame eiti į tarybą pas politikus, atkreipdami dėmesį. Mes, aišku, pirminėm variantė, matydami tokius mastus, nedrįsome kalbėti dar apie 1 milijoną visom garso švietimo, vaizdo aparatūrai, visa kita. Jau dabar matydami šitą sėkmingai įvykdytą konkursą rangos, mes galime tarti su politikais, nes tai yra tų pačių lėšų apimtyje kalbėti ir apie visos reikalingos aparatūros sukomplektavimą šitame centre. Šitą padarius, manau, tikrai mums politikai pritars, nes kalbama apie tą patį piniginę naštą, mes jau galėsim tokį centrą turėti, kuriame bus apginkluota šio laikinė technika visas kultūros centras, tai kas jau dabar tikrai jau nebėra normaliuose koncerto salėse kažkokia naujiena, čia yra objektyvi būtinybė ir šitoje vietoje, manau, mes irgi greitai šitame procese pasižiūrėsime, kiek reikalinga į pakabinimus, į sienas ir visą kitą susivedžioti visus reikalingus laidus pačiame tame etape jau ir sukomplektuoti ir plius dar visą reikalingą šiuolaikinę įgarsinimo vaizdo ir visokią kitokią teną įrangą, kuri reikalinga kultūros renginių rodymui, transliavimui, vykdymui ir taip toliau. Už 270 tūkstančių darbų jau bus padaryta šiandien. Statybos skyrius, jau aptarėme šituos visus darbus, pasiruošėm, apsirašėme, kad tai bus stogai, konstrukcijų tvirtimas, tie didieji pagrindiniai darbai ir kaip ir logiška, kad pradedam nuo stogo remonto, nuo stogo apšildinimo, kad tuos keurus bėgančias patalpas, kad sustabdyti šitas procesus jau ir galėtumėm jau įėję susitvarkę stogus, jau laisvai žiemos laikotarpį, jau dirbti viduje ir prasidėtų šitie visi reikalingi darbai. Kalbant apie kultūrinę veiklą, tai tikrai tas darbas nenutruks, tai tiek, kad na, mes neturėdami patalpų, žinoma, vidinės veiklos nedarysim, vidinių kultūrinių kažkokių procesų nepristatysim, mes labiau orientuosimės į viešasias miesto erdves, žinoma, reprezentaciniai miesto renginiai, didžiuliai projektai taipogi yra numatyti, žinoma, su miesto palaikymu mes orientuojamės ir į mobilios įrangos.
atsiradimą, kad galėtume vėlgi sustiprinti savo pajėgas, kad netgi neturim tam tikro finansinio biudžeto, mes galėtume iš tiesų, turėdami įrankius, darbo įrankius, galėtumėm na, dirbti mieste su įvairiausias projektais, turint iš tiesų nemažai mėgėjų meno kolektyvų, kurie gali pristatyti, na, jau galiu sakyti, profesionaliai pristatyti savo veiklą. Kreipėmės į savivaldybės tarybą su prašymu finansuoti mobilios scenos įgarsinimo ir apšvietimo aparatūros įsigijimui, kuris būtų kultūros centro dispozicijoje. Kaip ir va direktorė sakė, tam 2 metų laikotarpį be abejo, ta aparatūra galės tarnauti ir po to dar N metų, tačiau turėti sceną su savo įgarsinimu, su savo apšvietimu, tai iš karto kaip kilnojamas kultūros centras, tu eini su renginiais į tam tikras reikalingas erdves ir jau iš dalies kompensuoji su tokia aparatūra ir va to stacionarinio pastato nebuvimo. Ir manau tikrai tikiu, kad spalio mėnesio tarybos, savivaldybės taryba pritars šitai mūsų administracijom siūlymui, tai irgi bus kaip viena iš priemonių užtikrinti miesto kultūrinį gyvenimą. Tai šalia tos kultūrinės veiklos yra ir meno kolektyvai, ir kultūros centre šiuo metu repetuoja ne tik kultūros centro kolektyvai, ir moksleivių namų yra kolektyvų, ir Saulės koncertinės įstaigos, orkestras repetuoja, tai iš tiesų prašėme ir sutelkėme pajėgas mūsų ir darželiai įsileidžia, ir bendro ugdymo mokyklos įsileisi šitam laikotarpiui į aktų sales mūsų kolektyvus. Ir Dagilėlis žada irgi priglausti pagal savo grafiką susiderinęs laikinai tos kolektyvus. Na, aišku, džiaugiamas, kad mūsų įstaigų vadovai priima tą iššūkį, stengiasi padėti. Aišku, labai norėtųsi ir tėvelių kolektyvų parašyti vaikų, kur yra vaikų kolektyvai, nes vėlgi turbūt tikrai nepavyks mums viską padaryti centre. Nes centre ir mūsų ir švietimo įstaigom yra iššūkių, galbūt kažkam ir teks ir pavažiuoti šitą laikotarpį į kitą miesto pusę, bet tikimės, kad vaikai neišsibėgios po mūsų labai bijo kolektyvų vadovai, nes visi žinome, kad po kelių metų tikrai eisime į puikias tas sąlygas.